Aš kiaulytė Pepa. Tai mano mažasis broliukas Džordžas. Čia kiaulė mama, o čia paršas tėtis. Kiaulytė Pepa. Maži gyvūnėliai. Pepa su Džordžu padeda seneliui skinti daržoves. Pepa, štai čia salotos lapas. Ačiū, senelė. O čia kas? Kokia čia pabaisa ant jo? Baisa, pabaisa. Pepa, ne pabaisa. O sraigutė. Kur jie? Pasislėpė namelį. Ar jame ir gyvena? Taip. Čia jos namai? Žiūrėk, vėl lenda. Sveiki, ponė Sraigė. Senelė, o Sraigė savo namelį turi lovą? Ne, Pepa. Aš tai Sraigė dėta turėčiau ir lovą, ir stalą, ir kėdę, ir šaldytuvą, ir televizorių. O ką Sraigė sėda, senelė? Daugiausia mano daržovės. Baik, neklaužada tu. Senelė, mes su Džordžu norim apsimesti neklaužadomis sraigėmis. Gal šiuos krepšelius jūs panaudosite kaip kiautus? Dabar tai jau jūs tikrai dvi neklaužados sraigės. Suėsiu visas senelio salotas. Nelieskit mano gražiųjų salotų, neklaužados sraigės. O kai senelis ant mūsų užriks, pasislėpsiu namuke. Štai ir Pepos draugai. Sveiki, senelį paršelį. Labas, Siuze. Atėjot su Pepa ir Džordžu pažaisti. Taip. Nežinau, kur jie. Šalia manęs tik pora sraigių. Mes neklaužados sraigės, neklaužados sraigės. Staigmena. Mes apsimetam sraigėm. Galim ir mes apsimesti. Tiek krepšelių aš neturėsiu, bet galėtumėt apsimesti kuo kitu. Kas dar sode gyvena? Morkom? Triušiukiai Rebekai labai patinka morkos. Ne Rebeka, ne morkom. Eik šekit. Kas ten dūzgia? Ta mažam namelyje. Senelį, kas ten taip keistai dūzgia lėlių namelį? Ten ne lėlių namelis, Pepa, o bitučių. Ir vadinasi avilys. Žiūrėkit, štai bitutė. Ką ji daro? Renka žiedelio nektarą. Tada skris į avilį ir gamins medų. Man patinka medus. Apsimeskim bitėm. Taip, būkim bitės. Vaje, kokios darbščios bitelės. Taip, labai. O dabar skubėkim į avilį gaminti medaus. Dievulėlių, kas čia tokios? Močiutė, mes darbščiosios bitutės. Gal jūs, darbščiosios bitutės, norėtumėt skrebučių? Labai. O ko ant skrebučių norėtumėt? Medaus. Kaip jums nuskilo? Kaip tik prikepiau skrebučių su medumi. Valio! Man patinka būti bite. Jos tiek daug medaus prisivalgo. O man sraigė, nes jau suvalgo visą senelio daržovės. Ak, tu išdykėlė.